Sveiki, bičiuliai, šiandien randuosiu prie vienos gražios Lietuvos upės. Ir ką, ir pabandysim šį vakarėlį prasimėtit, pasižiūrėti, kas čia gyvena, kas kimba. Buvau prieš keletą dienų, tai visai neblogą upėtakį įkaliau. Tai va, penktadienio vakaras, varom prasimėtisim. Turim tokį gražų nedidelį špingalietą. Gražiai į lupos kraštą ant savo dažymo blizgutės. Tik varėva pasibaigė ties to medžio galu. Sraunuma ir iš karto buvo kibimas. Kalė.
kaip ir noriu pradėti lyti. Vieną upėtakį pagavau. Čia prieš kelias dienas dar vieną tokį neblogą įkaliau. Dar vienas čia buvo kibimas, vat, už manęs toj sroviai. Jaučiu, tempiu kaip, tempiu savo dažymą blizgutį ir toks tunk, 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 tunk. Ir negali paimti, ble, mažiukas, upėtakiukas tikriausiai. Tai vat, šiandien jau išbandžiau 3 berot savo dažymo blizgutės. Na, dar atskirai parodysiu, nežinau, gal dar kelias pabandysiu, bet šiaip vėl veikia rožinės spalvos blizgutės. Na ir tokios gal geltonas, bet rožinės topas. Sakiau, reikės gal daugiau pasidaryti, nes tikrai blema, tikrai geras, kybės. Tai vat, vieną spalvą jau 100% atidirbau. Per sezoną dar tokia buvo mėlyna, irgi nebloga. Nu, žodžiu, susidarysim tokį sąrašą neblogą blizgučių, kurių reikės nepasidaryti kopijas. Dar vienas mažiukas su petakiukas su pažeista uodega. Matot, pusė tik uodegėlės. Aš kartą paleisiu. Lauk. Vieta atšalo. Reikia judėti. Tulžys cipuja. Gerai. Ką, judam tolyn.
kažkaip po tos krūmus daviaus ir tinkliukas susiplojo. Jau kai užkybau pėtakės blemba, tai nelabai pavyko paimti susiplotų tinkliukų. Na, netoks išsigaubęs buvo. O tiesiog plokščias, kaip su petelne. Vėl turėjau kibimą, va čia tiesiog sroviai užkybo, palaikiau kokias 2-3 sekundės ir atsipūtė. Bet irgi vėl toks sprindinis, nedidelis. Ir va čia, va čia, kur rodo, kur medis prasideda, irgi šakinėja. Tikriausiai upėtakiukas. Nešo jam ten visą maistą, dabar visos žiedadulkės, viskas krenta. Vėjas, dar nuo medžių visokie vabaliukai šiandien krenta į vandenį, tai ir gauda jie čia. Tai va, gerai ką, toliau bandom. Toks nedidelis, iki 25 cm, tai tikrai pasiekiškai gražus, spalvos labai gražus. Dar vienas mažas upėtakiukas. Šis mažylis. Kartu vadį ir paleisiu. Čia. Daug mažų upėtakiukų šiandien pagavau. Dideli kažkur sulindę. Šiaip upėtakiai jau stovi stroviai. Viskas su jais normaliai. Tik tais vat kažkodėl tais didžiųjų nepavyko šiandien pagauti. Nu ką, nieko. Pergudravo. Bet penktadienio vakarą aš manau pats tas. Ar ant sofas gulėt, ar vat tiesiog atvaryt prie upės ir pamėtyt, pasidžiaugt, pabūt gamtoj. Jei jums patiko šis filmukas, nepamirškit užsiprenumeruoti mano kanalą ir susitiksim kitose žvejybose. Iki!